Prigijus dantų implantams prasideda dantų protezavimas. Tai yra pats svarbiausias pacientui etapas, nes pacientai ateina ne dantų implantacijos, kaip daugeliui atrodo, o ateina atstatyti prarastus dantis. Ir šitoje vietoje gydytojai gali padėti pasirinkti pagal kiekvieną paciento individualią situaciją protezo tipą. Ir kompanija Straumann suteikia galimybės gydytojams priderinti kiekvienam individualiai, atkuriant nuosavus, gražiai atrodančius ir funkcionalius dantis. Reikėtų pasidžiaugti, kad šveicarai bendradarbiauja su CAD/CAM technologija, kuri leidžia gydytojams naudoti ne tik tai įprastinės atspaudo metodikos, bet ir modeliuoti ir kurti ir atstatinėti dantis kompiuterio pagalba, kas yra labai inovatyvu, ilgamžiška ir gražiai atrodo. Protezavimo darbų kaina sudaro gydytojų ir dantų technikų kvalifikacija, kompetencija ir kruopštumas. Taip pat kaina įtakoja ir pasirinkto dantų protezo tipas ir šitoje vietoje mes galim lyginti skirtingus dalykus, tai yra ir metalo keramika, ir cirkonio keramika, ličio desilikato keramika. Nei viena medžiaga nėra nei geresnė, nei blogesnė, kiekviena turi būti pritaikyta individualiai. Kalbant apie kainas, tarkim, metalo keramika gali kainuoti nuo 4 iki 600 eurų. Cirkonio keramika galbūt siektų tarp 5 ir 700. Galbūt pats sudėtingiausias ir kruopščiausias darbas daromas su ličio desilikato keramika, tai ir kainuoja nuo 700-800 eurų. Bet kokiu atveju mes iš principo turėtumėm pasidžiaugti Lietuvos implantuojančių ir protezuojančių gydytojų kompetenciją ir kvalifikaciją. Sakyčiau, lyginant pasauliniam kontekste, Lietuvos gydytojų profesionalumas vertinčiau 10-balės sistemoje 9-ukų ar 10-ukų. Ir iš tikrųjų tai labai smagus dalykas pacientams, nes mes turim aukšto lygio gydymą su tikrai dar prieinamom kainom, nes tarkim vakarų Europoje tos pačios kainos kainuotų 2 arba netgi 5 kartus daugiau. Ta rodo yra atvykstančių pacientų, grįžtančių pacientų srautai, kurie yra išbandę tas paslaugas užsienyje ir jie vertina aukštą mūsų gydytojų kokybę čia Lietuvoje. Jeigu pacientas šį dieną turi vieną implantą ir vieną dantų karūnėlę, tikėtina, kad galbūt kažkada reikės ir kito implanto arba galbūt darytis dantų tiltelį. Dantų implantai yra unikalūs ir pats implantas lieka burnoje, mes keičiame tik tai protezavimo detalės, todėl pacientas lengvai gali, vadinkim, sutaupyti šiek tiek pinigų, pasirinkdamas kitokią konstrukciją, kuri bus reikalinga jam po daugelio metų. Gydytojai niekada neleis man teikti, kad nauji pagaminti dantys yra geresni negu nuo savi. Bet žiūrint iš technologinės pusės, pasirinktos medžiagos tipo, pasirinktų konstrukcijų, dantys ant dantų implantų bus natūralūs, gražūs, turės labai tikslią kramtymo funkciją ir tarnaus tikrai labai labai ilgai.